We just talked about the 3 characteristics of a disciple Taigi mes pakalbėjome apie 3 bruožus mokinystės. in the Gospel of John. Jono Evangelijoje. John 8 says that we're to abide in the Word. Jono 8 sako, John 8, what says? abide in the Word. Kad mes, Abide. Kad mes turime palikti. Our hold to the Word. Gyventi. Abide like you live in a house. Abide in. Kaip gyventi žodį? In a word, okay. John 13, love one another. Jono 13 sako, mylėkite vienas kitą. And John 15, bear much fruit. Ir Jono 15 neškite vaisius. It's really important to understand those characteristics. Ir labai svarbu suprasti tas savybės, tos bruožus. And for those to be our definition of a disciple. Ir tai bus mokinystės mokinio apibūdinimas. In Acts chapter 16, in verse 1, go ahead. Apaštalų darbų 16 skyriaus 1 eilutėje. It says that Paul came to Derbe and then to Lystra, where a disciple named Timothy lived, whose mother was a Jewish, but whose father was a Greek. Sako, Paulius atkeliavo į Derbę ir Listrą, ir štai ten buvo vienas mokinys vardu Timotiejus, kurio motina buvo įtikėjusi žydė, o tėvas graikas. That's always fascinated me because it doesn't say Timothy lived there, it says a disciple named Timothy. Ir įdomu tai, kad nesako, kad paprastai, kad Timotiejus gyveno ten, bet sako mokinys vardu Timotiejus. And automatically, what do you know about Timothy? Ir automatiškai, ką jūs tada suprantate apie Timotiejų? He was a disciple, Jis buvo mokinys, so he was a person who abided in the Word or held to the truth, taigi jisai gyveno žodyje, loved other people, mylėjo kitus and bore fruit in his life. ir nešė vaisius savo gyvenime. So when someone says, what is a disciple? Taigi, jeigu kažkas sako, kas yra mokinys? When the world asks that, many times we say it's a follower of Jesus. Ir daugelis tada mūsų paklausime, sakome, tai Jėzaus pasekėjas. That's true, but that's not all it. Tai tiesa, bet tai ne viskas. A disciple is someone who is committed to word, body, and lost. Word, body, and say living. Kad mokinys tai yra tas, kuris yra pasišventęs žodyje, word, which is the Bible. Kūne, žodyje ir the body, which is the church, love. Jo, bažnyčia ir living. Ir gyvenimas. A fruitful life. Gyvenimas gyvenimą, vaisingą gyvenimą. Even within our own brotherhood. Netgi mūsų kaiminystė. In the past, there have been movements about discipleship. Yeah, well, I'd rather not be too specific. Okay. Kaiminystė. Tarp brolių seserų buvo idėja, bet man aš nesupratau, kokia čia. Aplamai pasaulyje? Okay, I'll explain. Okay, I can explain it. They believed all the same things. Jie tikėjo tais pačiais dalykais. But they thought the way they were as disciples should be different. Bet jie galvoja, kad būti mokiniu yra skirtingi dalykai. So they came up with their own. They came up with their own characteristics of what a disciple should be. Taigi jie su savo apibrėžimais atėjo, kas turi būti mokinys. Many times that had to do with a specific teacher. Ir daugelį kartų tai turėjo būti susijęs su tam tikrų mokytojų. About a human teacher and not Jesus. Apie mokytoją žmogų, bet ne Jėzų. And they would often bind those things to people as far as fellowship. Ir jie labiau turėjo gyventi pagal to mokytojo žodžius ir bendrauti. You may give me an example? Yeah. Okay.
So they may say that if you're a disciple, Sakė, jeigu tu mokinys, you can only date on double dates. Go out on a date with 2 other people, 4 people. kad tu gali eiti tik į pasimatymą tada, kai dar kažkas yra. Kaip gitas, ne vienas, ne dviese eina. And if you go out by yourselves as a couple, Jeigu jūs einate tik dviese kaip pora, you'll be disfellowshipped. jūs būsite išvyti iš bažnyčios. So they came up with their own criteria about what a disciple is to be. Taigi jie turėjo savo kriterijus, kas yra mokinys. What we know is a disciple is a person that's in the Word, loves others, and bears fruit. Mes žinome, kad mokinys yra tas, kuris gyvena pagal žodį, pagal kūną, bažnyčią ir neša vaisius. Meilė. Oftentimes, the term is used loosely, and sometimes it can lead to problems. Kartais tai naudojama apibrėžtai ir gali prarasti reikšmę, prasmę. And it's important to strictly use discipleship as it is in the Bible. Ir būtent yra svarbu naudoti tą mokinystę apibūdinimą taip, kaip yra Biblijoje. As disciples, we want our hearts to be soft and right with God. Kaip mokiniai mes norime, kad mūsų širdis būtų minkšta ir priimtų Dievą. We don't want God just to have our hands and our heads, Mes nenorime, kad Dievas turėtų tik mūsų rankas ir galvas, but our hearts. bet mūsų širdis. How do you develop a servant's heart? Kaip jūs išsiugdote tarno širdį? There's 4 steps to an undivided heart found in Matthew chapter 6, verse 19 through 34. Yra 4 žingsniai tokiai širdžiai ir jie aptinkami Mato Evangelijoje 6 skyriuje nuo 19 iki 34 eilutės. The first step is an undivided heart means interest in spiritual things. Pirmas bruožas tai reiškia, kad tokia širdis domisi dvasiniais dalykais. Then you can read that passage. 6:19 through 21. Mato 6 skyrius nuo 19 iki 21 eilutės. Nekraukite savo turtų žemėje, kur kandis ir rūdis ėda, kur vagis įsilaužia ir vagia. Bet kraukite savo turtus danguje, kur nei kandis, nei rūdis neėda, kur vagis neįsilaužia ir nevagia. Nes kur tavo turtas, ten ir tavo širdis. So, Jesus says that the sower went out to sow the seed. Taigi Jėzus sako, kad sėjėjas sėjo sėklą. And some fell on hard ground, Ir kai kurie nukrito ant kietos dirvos, some on rocky ground, kai kurie uolėtą dirvą, some weedy ground, kai kurie į piktžolišką and some on good ground. ir kai kurie gerą. The weedy ground Ten, kur piktžolės, represents the riches and wealth of this world. tokia dirva atstovauja šio pasaulio turtus. And it chokes the word out. Ir tai užgožia žodį. As Christians, our focus should be on spiritual things, not chasing after wealth and riches. Kaip krikščionys mes turime būti susikoncentravę į dvasinius dalykus, o ne gainiotis turtų. Because our home is in heaven. Nes mūsų namai yra danguje. As the song says, this world is not my home. Ir kaip dainoje vienoje sakoma, šie namai nėra mano. I'm just a passing through. Aš tik tai pakelėjęs. My treasures are laid up Mano turtai sukrauti somewhere beyond the blue. kažkur aukštai virš mėlynumų. Angels beckon me from heaven's open door. Ir angelai Beckon, call. šaukia mane iš pro vartus. And I don't feel at home in this world anymore. Ir aš daugiau nebesijaučiu namuose šiame pasaulyje. In Hebrews, he talks about those who were aliens and strangers on earth, Ir Hebrajams laiške kalbama apie tuos, kurie yra svetimšaliai čia žemėje, looking forward to a better place. kurie ieško geresnės vietos. We all have to answer the question, where is your treasure? Taigi mes visi turime atsakyti klausimą, kur mūsų turtas. We know from the Bible many people had good intentions, but they just couldn't let go of the treasure. Daugelis žmonių Biblijoje sutinkame, kurie turi gerus ketinimus, bet jie niekaip negalėjo atsisakyti turtų.
The Africans have an interesting way of capturing monkeys. Afrikiečiai turi įdomų būdą, kaip pagauti beždžionę. They take a coconut and put a hole in it. Jie paima kokoso riešutą ir išgręžia skylę. They put food in the coconut. Įdeda maisto į kokosą. The monkey comes along and puts his hand inside, Beždžionė ateina, įkiša ranką į vidų, grabs the food, pagriebia maistą and won't let go. ir nepaleidžia. Tries to get it out, Ir bando ištraukti, but it won't let go. bet negali. And it stays there until it dies or they come and capture it. Ir jinai pasilieka tol, kol numiršta arba kol ją pagauna. God knows that whenever we go through life, it's easy for us to grab onto things and not let go. Ir Dievas žino, kad yra gyvenime mūsų dalykai, kuriuos lengva paimti ir nepaleisti. And so he instructs us to look for treasure in heaven instead. Taigi jis nurodo, kad mes vietoje to ieškotume turto danguje. The widow's mite is a story about a widow who went into the temple. Mite, you say coin. Apie našlės pinigą. Wealthy men went in and gave a lot of they had. Turtus atėjo ir davė labai mažai nuo to, ką turėjo. But she went in and gave everything. Bet ji atidavė viską, ką turėjo. The spirit that God wants us to have is one of surrender. Ir dvasia, kuriam nori, kad viešpats turėtų, yra Surrender. nuolanki. Surrender, submission. Paklusni. One of surrender and being able to completely give everything. Ir tokia paklusni, kad būtų pasiruošusi atiduoti viską. It doesn't mean that we don't have things because God gives those to us. Tai nereiškia, kad mes neturime dalykų dėl to, kad Dievas mums duoda. But we're never attached enough that we can't let them go. Bet tai reiškia, kad mes niekada negalime tiek prisirišti, kad negalėtume jų atiduoti. Treasures in Turtai danguje. In Colossians, Paul says to keep your thoughts in heaven. Kolosiečiams Paulius sako, kad mūsų mintis turi būti danguje. The way we think makes a difference in the way we behave. Tai, kaip mes mąstome, padaro įtaką tai, kaip mes elgiamės. If I think about heaven and heavenly things, Jeigu aš galvoju apie dangų ir dangiškus dalykus, that's where my heart's going to be. tai ten bus ir mano širdis. But if I think about worldly things, Bet jeigu aš galvoju apie pasaulietį, that's where my heart's going to be. ten bus ir mano širdis. Paul paints a picture between the flesh and the spirit. Paulius parodo tokį paveikslą tarp dvasios ir kūno. And basically, the one that you feed the most is the one that's going to grow. Ir tas, kurį jūs labiau maitinate, labiau ir augs. If I feed, let's say there's 2 dogs Įsivaizduokite, aš turiu 2 šunis on chains. prie grandinės. The one I feed is going to be bigger and stronger. Vienas, kurį aš maitinu, jis bus stipresnis ir didesnis. As a Christian, if I feed the flesh dog, Jeigu aš kaip krikščionis maitinu tą, kuris yra kūniškas, it's going to grow and be stronger. jisai augs ir bus stipresnis. If I feed the spirit dog, Jeigu aš maitinsiu šunį, kuris yra dvasinis, it's going to grow and become stronger. jisai augs ir taps stipresnis. The person that's heavenly minded feeds the spirit dog. Ir tas žmogus, kurio mintis danguje, jisai maitins dvasinį šunį. But Satan will often deceive us Bet šėtonas dažnai nori mus apgauti. and make us think that we can feed both. Ir gali sakyti, kad mes galime maitinti abu. And then slowly we begin to feed the flesh dog more. Bet lėtai pamatysim, kad pradedame kūnišką maitinti labiau. And sometimes we wonder, why did that person fall away? Ir dažnai mes tada įmame klausinėti, kodėlgi tas žmogus nupuolė nuo tikėjimo. Why did that person commit that sin? Kodėl tas žmogus padarė tokią nuodėmę? Why did they commit adultery? Kodėl jisai buvo neištikimas? Sometimes it may come back to which dog Ir tada grįžtam prie to klausimo, kokį šunį maitinti. they got fed. The second thing is an undivided heart means our eyes are fixed on one thing. Ir kitas dalykas apie širdį, kad mūsų akis turi būti nukreiptos į vieną dalyką. 6:20. Yeah. Mato 6 skyrius nuo 22-23 eilutės. Kūno žiburys yra akis, todėl jei tavo akis sveika, visas tavo kūnas bus šviesus. O
O jei tavo akis pikta, visas tavo kūnas bus tamsus. Taigi, jei tavyje esanti šviesa yra tamsa, tai kokia baisi tai tamsa? It means our eyes are fixed on one thing. Jeigu mūsų kūno akis yra nukreiptas į vieną dalyką, It's almost like the flesh and the spirit. kai kas kaip dvasia ir kūnas, It's about darkness and light. tai apie tamsą ir šviesą. My eyes can be full of darkness Mano akis gali būti pilnos tamsos or full of light. arba pilnos šviesos. The Bible tells us a lot of things about walking in the light, Ir Biblija daug kalba apie tai, kad mes turime vaikščioti šviesoje. the comparison and contrast between darkness and light. Yra daug kontrasto palyginimo tarp tamsos ir šviesos. In Ephesians, it talks about living as children of light. Efeziečiams kalbama apie šviesos vaikus. When I dedicate myself to doing what is right, Jeigu aš pašvenčiu save daryti tai, kas yra teisinga, of striving to follow in Jesus' steps, aš stengiuosi sekti Jėzus pėdomis, of walking the straight and narrow way, eiti tuo siauruoju keliu, then my life will be full of light. taigi mano tada gyvenimas bus pilnas šviesos. But when I choose to do things that are wrong Bet jeigu aš pasirenku daryti neteisingus dalykus, and evil blogį, and wicked, there will be darkness piktybę, tai bus tamsa and emptiness. ir tuštybė. It's interesting to me that in Romans chapter 6, Įdomu, kad romiečiams 6 skyriuje it talks about offering the instruments of your body sakoma, kad mes turime savo kūno narius panaudoti kaip įrankį, as instruments of righteousness. kad jie būtų kaip teisumo įrankiai. What are the parts of our body? Kas yra mūsų kūno dalis? Hands, Rankos, eyes, akys, nose, nosis, feet, kojos, mouth. burna. There's a little children's song in America that says, "Oh, be careful, little eyes, what you see." Yra tokia Amerikoje vaikų mažų daina, kuri sako, o akis, žiūrėkite, ką jūs matote. Be careful, little mouth, what you say. Būk atsargi burna, ką sakai. Be careful, little feet, where you go. Būk atsargios kojos, kur einate. Hands, what you do. Rankos, ką darote. Ears, what you hear. Ausis, ką girdite. Paul is telling the Romans that they are to use their bodies Paulius sako romiečiams, kad jie turi naudoti savo kūną as instruments of righteousness. kaip teisumo įrankį. The way they use their hands, their eyes, their ears Būdai, kaip jie naudoja akis, ausis ir rankas. is so practical Labai praktiški. because you can easily apply that to your life. Are my hands doing what they should or what they shouldn't? Nes jūs lengvai galite tai pritaikyti savo gyvenime. Rankos daro tai, ką turi ar ko ne. When we see a child use their hands to hit someone, Kai mes matome vaiką, naudojant rankas daužti kažką, or when a little child says something they're not supposed to, arba pasako tai, ko neturėtų, we automatically know it's good or bad. mes automatiškai žinome tai gerai ar blogai. And we correct them Ir pataisome jį. and say, you can't say that, you have to say this. Ir sakome, negali taip sakyti, turi sakyti taip. Or you can't push like that, you have to do this. Arba negali taip stumti, turi daryti taip. But what about ourselves? Bet o kaip dėl mūsų pačių? When we look in the mirror Kai pažvelgime į veidrodį, and we see the things we say to our spouses, kai žiūrime ir tai, ką pasakome savo partiniui the way we treat our children, ir kai elgiame su vaikais, are the parts of our body doing what God wants them ar to mūsų be? kūno dalis daro tai, ką nori Dievas. When we do the right things, that's light. Kai mes darome teisingus dalykus, tai yra šviesa. And again, God's Word helps us to see what is right and true. It gives light to our path. Dievo žodis padeda mums matyti, kas yra teisinga ir gerai, ir tai yra šviesa mūsų takui. The third step is an undivided heart means devotion to one master. Trečias dalykas šios tokios širdies yra 24. pasišventimas vienam šeimininkui. To pačio skyriaus 24 eilutė. Mato 6 skyrius, atsiprašau, mato. Niekas negali tarnauti dviem šeimininkams. Arba jis vieno nekęs, o kitą mylės, arba vienam bus atsidavęs, o kitą nieku vers. Negalite tarnauti Dievui ir mamonai. So you can't serve two masters, you have to be devoted to one. Negalite tarnauti dviem šeimininkams, turi būti pasišventęs vienam.
Devotion means to center all your life and your thoughts around something. Pasišventęs tai reiškia, kad jūsų gyvenimo centras yra tai ir mintys jūsų tame. God wants total dedication. Dievas nori visiško pasišventimo. As I said yesterday, Ir kaip aš vakar jau sakiau, Jesus has to be Lord of all, Jėzus turi būti mūsų visų viešpats. or he can't be Lord at all. Arba iš vis negali būti jo. We have to put him first. Mes pirmiausia jį turime laikyti. Close to the time I came here for the last camp in Lithuania, close to the last Netrukus po 2001, to, kai atvykau čia į stovyklą vasarą. I had the students at Waterview do a project, the teenagers. Aš turėjau studentus, kurie darė Waterview projektą vieną. They were all to take a big piece of cloth, Jie pasiėmė didelį medžiagos gabalą and as a group they would make a flag that represented them as Christians. ir jie padarė vėliavą, kuri parodytų, kad jie yra krikščionys. And we were going to have 20 flags around the room. Ir mes padarėme 20 vėliavų ir iškabinom kambarį. When they finished, they explained their flags. Ir kai jie baigė, jie paaiškino savo vėliavas. And one flag was white. Viena vėliava buvo balta It had one stripe, red stripe through it. ir turėjo vieną raudoną liniją kelyje. And it had these words. God, Ir buvo tokie žodžiai: Dievas, our only priority. mūsų vienintelis prioritetas. There were some other cool flags that said some neat things. Buvo daug gerų vėliavų, kurios svarbius dalykus sakė. And they were decorated all pretty. Ir buvo labai gražiai papuoštos. But that flag kind of got me in the heart. Bet to vėliava iš tikrųjų smigo man į širdį. Because here's a teenage Christian Nes čia paaugliai krikščionys, that gets it. jie supranta. He has to be your only priority. Jis turi būti jūsų vienintelis prioritetas. Everything else falls into place. Visas kitas susitvarkys. So we have to be devoted to one master. Mes turime būti pasišventę vienam šeimininkui. And then finally, Jesus talks about an undivided heart means seeking one priority. Ir Jėzus galiausiai kalba apie tokią širdį, kuri turi ieškoti vieno prioriteto, vieno svarbiausio dalyko. Jesus talks about not worrying. Ir Jėzus kalba apie tai, kad neturime pergyventi. And he says that the only priority is that we seek first his kingdom and his righteousness. Vienintelis mūsų dalykas, ką turime daryti, ieškoti jo karalystės ir jo teisumo. You want to read it? Yes, read it. Okay. It's kind of long. Nuo 25 iki 29. Todėl sakau jums, nesirūpinkite savo gyvybę, ką valgysite ar ką gersite, nei savo kūnų pavilkėsite, argi gyvybė nedaugiau už maistą ir kūnas už drabužį. Pažvelkite į padangių paukščius, nei jie sėja, nei pjauna, nei kluonus krauna, o jūsų dangiškasis tėvas juos maitina. Argi jūs nedaug vertesnis už juos? O kas iš jūsų gali savo rūpesčių bent per sprindį pridėti savo ūgį? Ir kamgi rūpinitės drabužiu? Žiūrėkite, kaip auga lauko lelijos, jos nesidarbuoja ir neverpia, bet sakau jums, nes Saliamonas visoje savo šlovėje nebuvo taip pasipuošęs kaip kiekviena iš jų. So we often have anxiety in life. We worry about things. Ir dažnai mes gyvenime turime tokį rūpesčius. There's a difference between concern Yra skirtumas tarp susirūpinimo gal, bet concern irgi nėra. Kai susirūpinimas yra nerimas. and worry. Jo, susirūpinimas ir nerimas. There are many times we do worry about things. Ir dažnai mes nerimaujam dėl dalykų. But Jesus says there's no need to worry, Bet Jėzus sako, nėra reikalo nerimauti. that God will take care of us. Dievas pasirūpins jumis. We have to trust God. Mes turime pasitikėti Dievu. And then he finishes his teaching. Ir tada jis baigia šį mokymą. Jeigu Dievas taip aprengė laukų žolę, kuri šiandien žaliojo, rytoj metama į krosnį, tai irgi jis dar labiau nepasirūpins jumis mažatikiai. Todėl nesirūpinkite ir neklausinėkite, ką valgysime, arba ką gersime, arba ko vilkėsime. Visų tų dalykų ieško pagonis. Jūsų dangiškasis tėvas juk žino, kad viso to jums reikia. Pirmiausia, ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa tai bus jums pridėta. Taigi, nesirūpinkite rytdieną, nes rytojus pats pasirūpins savimi. Kiekvienai dienai užtenka savo vardą.
A servant's heart seeks his kingdom and his righteousness, Tarno širdis ieško jo karalystės ir jo teisumo. living the worry-free life. Gyventi gyvenimą be rūpesčių. I would like some of that. Aš norėčiau to. Developing a servant's heart is about 4 steps. Yra kaip išugdyti tarno širdį. Yra 4 žingsniai. Interest in spiritual things, Domėtis dvasiniais dalykais. eyes fixed on one thing, Akis turi būti nukreiptos į vieną dalyką. devotion to one master, Pasišventimas vienam šeimininkui and seeking one priority. ir ieškoti vieno svarbiausio dalyko. As Jesus calls us and we prepare and develop the hearts that he wants us to have, Kai Jėzus pašaukia mus ir mes išugdome tokią širdį, kurią jis nori matyti, as we've taken all this discipleship, the principles in that we've been studying, ir jeigu mes priimame visus tos mokymus apie mokinystę, koks turi būti mokinys, there's some specific areas that we have to work really hard at. yra tam tikros sritis, kuriuose mes turime sunkiau padirbėti. One is that Jesus calls us to be different. Jėzus pašaukia mus būti kitokiais. That's not always easy, Ir tai ne visada lengva. but he calls us to be different. Bet jis pašaukia mus būti kitokiais. In the Bible, the word is often used holy. Ir Biblijoje dažnai tas žodis naudojamas šventas. Holy means to be set apart, Šventas reiškia būti atskirtas, paskirtas. set apart for sacred service. Paskirtas šventam tarnavimui. It means to be different. Tai reiškia būti kitokiu. It means to be against the culture. Tai reiškia būti ne pagal kultūrą. It may be in our own modern minds, the definition is to be counterculture. Gal mūsų kultūroje tiktų žodis toksai būti antikultūrinis. When the world says something, we say something different. Kai pasaulis kažką sako, mes sakome kažką kitą. I cannot be just like the world. Aš negaliu būti toks kaip pasaulis. I have to be different from it. Aš turiu būti kitoks. So when the world says with Madonna, Jeigu pasaulis sako su Madona, express yourself. išreikšk save. As a Christian, I say, control yourself. Kaip krikščionis aš sakau, valdykis. And if the world says, I went in a bookstore and I saw a book on the shelf that said, looking out for number 1. Ir jeigu aš, pavyzdžiui, pasaulis sako ir aš einu į knygyną ir knygoje sako, ieškokite So numerio. if the world tells you, look out for yourself, do what's best for you, Jeigu pasaulis sako, ieškokite tai, kas jums geriausia, darykite tai, kas jums geriausia. don't care about other people. Nesirūpinkite kitais. As a Christian, I say, don't do anything out of selfish ambition or vain conceit, Ir kaip krikščionis tada aš sakau, kad nieko nedaryk iš asmeninių ambicijų, but in humility consider others better than yourself. bet nuolankiai laikyk kitą aukštesnių už save. Being different from the world. Būti kitokiu nei pasaulis. In Romans chapter 12, verses 1 and 2, Romiečiams 1 skyrius 2 eilutės. 12 skyrius 1 2. these verses capture the idea of being holy, Šios eilutės apibūdina tai, ką reiškia būti šventu. different and set apart. Tai būti skirtingu ir paskirtu kažką. You read that? Dievo gailestingumo aš prašau jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip gyvą šventą Dievui patinkančią auką. Tai jūsų sąmoningas tarnavimas. Neprisitaikykite prie šio pasaulio, bet pasikeiskite atnaujindami savo protą, kad galėtumėte ištirti, kas yra gera, priimtina ir tobula Dievo valia. We're to be in the world, but not of the world. Mes turime būti pasaulyje, bet ne iš pasaulio. And when the world looks at our lives, they should see a difference. Kai pasaulis žiūri mūsų gyvenimą, jie turi matyti skirtumą. When I was a campus minister in Lubbock, I used to take college students to play basketball at Texas Tech. Kai Liubeko mieste aš buvau tos bendrabučio vadinamo arba studentų misionierius. Now, I ran track in college. Track. What you do when you were... Basketball. You did? Yeah, took group went to play basketball. Aš nuvedžiau vieną grupę žaisti krepšinį. I ran track in college. Track. Run, yeah, race. Aš bėgiojau, kai buvau studentas. And I've been in karate all my life. Ir visą gyvenimą užsiminėjau karate. I could run and I could do karate. Aš galiu bėgioti ir karate.
sporte, I was not a basketball player. bet aš nesu krepšininkas. But I knew guys would be there that we could influence for Christ. Bet aš žinau, kad galiu būti ten ir padaryti kažkam įtaką ir privesti prie Kristaus. So I went and played. Taigi aš nuėjau žaisti. It was always amazing to me that those students would often say, "Why are y'all different?" Ir visada buvo nuostabu man pamatyti, kad tie studentai dažnai klausdavo, kodėl tu kitoks. And I would say, because I can't play basketball? Ir aš klausdavau dėl to, kad negaliu žaisti krepšinį. And they say, no, Ne, jie sakydavo. you don't cuss. Tu nesikeiki, You call fouls on yourself. tu prisipažįsti, kai padarai pražangą. And they listed off these things that were different. Ir išvardindavo dalykus, kodėl aš kitoks. It made an impression on them because we weren't the same. Jiem tai padarė įspūdį, nes iš tikrųjų mes buvom panašus. And all of us should cause people to stop and say, what is wrong? What is different about them? Ir pasaulis dažnai sako, kodėl jie kitokie. And it should be that they see Jesus in us. Ir jie turi matyti mumise Jėzų. When the world sees those differences, it attracts them. Kai pasaulis mato tos skirtumus, tai traukia. Paul told Titus, tell the slaves not to steal from their masters so that they will live a life that brings out the beauty of the teachings of Jesus. Paulius pasakė Titui, kad pasakytų vergams, kad jie turi ištikimai tarnauti šeimininkam, nevogti iš jų, kad tai būtų pašlovintas viešpats. We make the teaching about Jesus more effective when we live different lives. Ir mes žinome, kad mokymas apie Jėzų bus daug efektyvesnis, jeigu mes gyvensime kitokį gyvenimą. Again, when you think about discipleship, there's lots of ideas out in the world about what that means. Ir kai jūs galvojate vėlgi apie mokinystę, daug minčių ateina iš pasaulio, ką tai reiškia. It's important to remember the Old Testament verse from Proverbs 27, verse 1. 27 patarlių knygos skyriuje yra pirma eilutė. Yeah, unless the Lord... 127 psalmė. Proverbs, you said? Yeah, Proverbs. Psalms? Oh, Psalms, I mean. Psalms. Unless the Lord builds house, its builders build in vain. Sako, jeigu viešpats nestatė namų, tai statytojai statė veltui. Jei viešpats nestato namų, veltui vargstas. We have to make sure we follow what the New Testament teaches about a disciple and what it means to be one. Mes turime žiūrėti, ką raštas sako apie mokinystę ir kokie mes turime būti. Tomorrow night we're going to look at the first part of the Sermon on the Mount. Rytoj mes pažvelgsime į pirmą kalno pamokslo dalį. I believe Jesus paints a picture with the Beatitudes. Aš tikiu, kad Jėzus su tais Beatitudes, kaip tai verčia, savybėmis bando mums parodyti, kad labai svarbu paveikti. Of what a true servant is to be. Koks yra tikras tarnas. So the Beatitudes are blessed or the poor in spirit. Palaiminti vargdieniai dvasioje. Blessed are those who mourn. Palaiminti, kurie vargsta. Romus. Those who hunger and thirst for righteousness. Kurie alksta ir trokšta teisumo. Those first four about our relationship with God. They're vertical in nature. Tie pirmieji keturi yra vertikalūs, tai yra mūsų santykis su Dievu. And the final four are about our relationship with other people. O kiti keturi yra susijęs su mūsų santykiais su kitais žmonėmis. Being merciful, pure in heart, peacemakers. Būti tyrimi širdimi, taikdariai, gailestingi. And being persecuted for righteousness. Ir būti persekiojami dėl teisumo. We are at our best when we are like Jesus. A fish is its best when it's in the water. Mes esame geriausi vietoje tada, kai esame su Jėzumi. Žuvis geriausiai tada, kada vandenyje. A bird is at its best when it's in the air. Paukštis, kai yra danguje. And we're our best when we're like Jesus. Mes tada, kai esame kaip Jėzus. There's a story about a little boy whose father wanted to give him a nice present. Ir yra istorija apie berniuką, kurio tėvas norėjo padovanoti dovaną. The boy was excited. They went to the store. Ir berniukas buvo labai patenkintas, jie nuėjo į parduotuvę. They went in the doors and there was a big table. Jie priėjo prie durų ir buvo didelis stalas. And it was full of big
bright, glittery junk. Ir buvo pilnas visokių blizgučių žaisliukų ir panašiai. The boy grabbed some. Ir vienas berniukas pagriebė vieną. And the father said, "No, that's not why I brought you here." Ir sako, tėvas, ne dėl to aš atave. He took it away. Ir jis paėmė jį. They went a little further in the store, Toliau nuėjo and there were some shelves ir buvo parduotuvėje lentynos. full of bright, sparkly, cool-looking junk. Ir vėlgi ten buvo pridėta daug visokių blizgančių niekučių. This time he wasn't going to let it go easily. Ir šį kartą berniukas nenorėjo lengvai paleisti to. He grabbed it, Pagriebė held it close, ir prisiglaudė, but the father told him no, bet tėvas pasakė ne. took it away. Paėmė iš jo. His lip was quivering, Jo lūpos pradėjo virpėti. and the father took him around the corner in the back of the store. Ir tada tėvas nuvedė iš kampo į parduotuvės galą. And there was a brand new, beautiful bike. Ir tenai stovėjo naujas, nuostabus, naujas dviratis. Had a bow on it, like a wrapping birthday bow. Buvo jisai perrištas kasminu, Had a bell on it, skambutis buvo. and he was all excited. Ir jis buvo labai patenkintas. And many times I think that's the way we are with God. Ir taip dažnai manau, kad mes elgiamės su Dievu. He has something perfect for us, Jisai kažką mums turi nuostabu. the way He wants us to live our lives, Dėl ko mes turėtume gyventi savo gyvenimą. and promises they'll be successful and abundant. Ir kad pažadą mes turime, kad mums seksis ir visko pakaks. And we come along like a little boy, Ir mes kaip tas mažas berniukas ateina, and we grab onto whatever looks good. pagriebiam iš karto tai, kas mums atrodo. And He has to pry our hands off of it, Ir jisai bando, take our hands off of it. ir jisai bando paimti iš. When are we going to learn just to let go Ir mes turime išmokti tai paleisti. and trust in what God has provided? Ir pasitikėti tuo, ką jisai mums yra